Галим и свершит и что армонику сремуш. Мус варж. Варж чир детоника. Последнюю мету долбоем, как исплес састата, под супенгесню галетуме, галетуме романсу с далейским аккомпанот солистам. Гитара. Гитара. Не тинка. Не тинка. И кукина, волторне дар. Канклес, ман атроду, лабай тинка. Бет канклес вел диктуя daugiau lyrinių plano dainų reikia. Jau mes kartuojamės. Jau daug tokių kūrinių buvo ir aš pats save kartuoju. Gaila, kad kiti kompozitoriai mažai įsijungė. O tiesa, atsirado toks kaip kompozitorius Giedrius Būtautas. Giedriaus armonikos valsas. Taigi, malonu groti. Parašiu. Gė. Nepritaikys, nes aš dabar vienas groju su visokiais melizmais. Taip, pagražinimais. Nu, vat, ypač vat, malonu. Mūsų repertuaras šitos dainos, kurios liaudžiai patinka, jos tokios nėra, kad jos būtų grynas produktas. Liaudės dainos, taip? Nu, liaudės dainos, tai čia aš apie liaudės dainas nekalbu. Bet mūsų tos, vat, originalios. Jos, ne, nu, gal graumatėlė, vat, jeigu kalbėt apie graumatėlę. Bet kitos, tai jos nėra vertingos. Jos šiandien skamba, bet rytoj jau bus pamirštas. Mums reikia daugiau liaudės dainų, daugiau gro, daugiau dainuoti. Да, да.
Nieko. Tik aš galvoju, kiek mes dar grosime. Tik gražiai visokiausi dinamikos, visko yra. Yra, va, prašau. Čia per daug. Nu kaip per daug? Man muzika malonu. Mums reikia daugiau liaudies dainų. Liaudies dainų daugiau. Daugiau gro, daugiau dainuot. Mes visų pirma, mes grojam be natų, be mikrofonų. Ir iš principo, mikrofonas iškraipo, be estrada, galbūt gerai be abejo, estrada negali, elektrinės gitaros be mikrofonų negali, mes galime. Ir iš principo, kur tai yra įmanoma, dainuojam be mikrofono. Natūralus garsas galbūt negirdi, bet man atrodo... Вот daugelis sako, pailsim nuo tų gitarų, nėra to forsavimo, nėra to garso. Kas tau sakė, mylimoji, kad jau klumpių nenešioja, kad jau klumpių neįvėlo, nebežino mergina. Nu, vat, vešiota labai, labai taip, jaučia žmogus iš kaimo, jaučia šitą stilių. Ir būtent tas paprastas dainas. Na, Stasiūnas. Stasiūnas. Čekoslovakijoje kažkaip suvedė mūsų likimas ir dabar taip susidraugavom ir taip kažkaip įėjo į mūsų kolektyvą, kad mes Stasiūno, tai retai kada būna koncertas. Aš pastebėjau tokį dalyką, kada susirenkam kažkur arba kokiam taip pobūvį. Rodos žmogus nedainuoja ir balsų neturi, betgi puikiausiai skamba, kad yra ir mes vat, susėję arba po repeticijos, ar šiaip kur nors kaime išvyko, ar prie ežero, užtraukiam dainą, nu ir skamba. Tai man gimė tokia idėja, o kodėl mes negalim, galėskim, nu jeigu prašiau galbūt kažkiek, tai nu, netokiais išdailintais balsais, bet nu, mūsų... Liaudės dainom galbūt tas ir nereikalinga, tai išdailintais, tokiais pastatytais balsais. Nu, yra tokių... O, pavadai. Oi, ta. Oi, ta.